Do we want to get rocked? Sveiki vėl. Praeitą savaitę biškį darbo neturėjau. Tai kaip ir patinginėjau šiek tiek padaręs pirmą reisą. Tai kadangi kortelė buvo dėta tik pirmam reise, paskui nedėjau gerą pusdienį beveik, tai šiandien darysim nustatymus rankinius, nemažai nustatymų. Pradedam. Nu ką, dedam kortelę, žiūrim ką mes turim. O, 11.20 išimta, jo, nustatymų bus daug. Ar norim nustatymus daryti, aišku, kad norim. Ką mes veikiam? 11.20 dirbam, tipo. Ne tipo, bet dirbam. Keičiam datą į 25. Ok, dirbam iki kokių, sakysim, 13.25 gal net, ne? Padarom, 30 padarom. Ok, toliau ilsėjomės. Vėl keičiam datą į kitą 25. 13.3 gerai, iki 14.01 žinom, gal pačiom 14.01 ir įsivėmės 3.1 minutę, mes visą laikį darom. Ok, nuo 14.01 tvirtinam, dabar nuo 14.01 mes vėl dirbom, keičiam datą vėl. Mano darbo pabaiga 15.30 dirbam. Ops, 30. Ok, tvirtinam. Ir dabar jau ilsėjomės iki šiandien 5 ryto. Taip, data gerai. Valandas gerai, minutės atsukam iki 00. Paspaudę galima palaikyti lėčiau, eina 5.00, viskas, ir dabar nuo 5 iki 5.19 mes darim patikrą mašinos. Viskas, patvirtinam, ir dar vienas patvirtinimas turėtų būti, viskas, entry stored, ready to drive, viskas baigta.